tai iš tikro istorija labai paprasta. Šiandien grįžta Bratkis iš Vokietijos ir aš jam atiduodu 3,40. Tai vien žodžiu, iki išvažiavimo dar reikia padaryti kelis tokius darbus, bet daugmaž pagrindiniai dalykai jau yra padaryti, apie tai pakalbėsim to jau pat. Bet prieš pradedant noriu priminti, kad eneba.com šiuo metu vyksta didžiulis išpardavimas. Kaip matote, turime Trustly pavasario išpardavimą, tai didžiulės nuolaidos geriausiam ir populiariausiam žaidimam. Ir iš tikro visą tai galite įsigyti labai greitai ir paprastai naudodami Trustly apmokėjimo būdą. Tai jeigu iki šiol svarstėt ir galvojat apie kažkokį žaidimą, tai žinokit, šiuo metu turite puikią progą, nes kaip ir minėjau, nuolaidos didžiulės. Tai tiesiog einat į eneba.com ir nusipirkat. Išsirenkat žaidimą, spaudžiate pirkti, pasirenkat Trustly apmokėjimo būdą, suvedat vardą ir pavardę, viskas, žaidimas nupirktas. Visa platesnė informacija video aprašyme. Tai galim pradėti, iš tikro viskas, ko nematėt ir ko nežinot, tai faktas, sukrautas Open Diffas, įdėta nauja sankaba, už tai ačiū raikaras.lt. Kaip matot, visas kėbulas nupoliruotas, salonas išvalytas, čia pagelbėjo Clean Kick Professional. Tada taip pat iš tikro ką tik apklijuoti ir užtamsinti langai, nes galinis iš vis nebuvo tamsintas, o šoniniai buvo su defektais, tai vat viskas sutvarkyta, viskas gražu. Už tai ačiū tint.lt, smagu, kad visi gelbsti ir prisideda. Ir manau, daugiau iš darbų, ką reikės dar padaryti, tai užmesim originalius ratukus, nes į Vokietiją tokių tikrai nereikia. Pasiliksiu juos savo sekančiam projektui ir tada taip pat prieš kelionę patikrinsim priekinių stabdžių kaladėlės, ar su jom viskas tvarkoj, ir manau, kad galima bus važiuoti. Tai kaip sakant, vokietis grįžta namo. Va, matau, kad reikės uždėti ir priekinį rėmelį, prisukt numerį kaip priklauso, kad nebūtų problemų ir galima bus važiuoti. Sveikas, Ignai. Sveiki. Kažkaip dažnesnis svečias, ne, pasidarėjai? Nu, nelabai, abejoju, bet... Į pusę metų du kartų. Nu, gal ir dažno, jau. Nu, jau. Jau visai dažnai. Gal reiks rečiau reikia. Tai ką pavyko nuveikti? Tai ką, po praeito sykio tai paleidom efkes pagaliau. Nu, ne pagaliau, iš tikrųjų labai sklandžiai greitai su komanda surinkom efkes. Puikiai važiuoja iškart, be jokių problemų, be nieko. Skaityk, tik surinkom, po kelių dienų į trasą nuomą važiuoja puikiai mašinytas. Žiūrėjau, labai patenkinti modeliu, taip kaip traukia, kaip valdosi, kaip dyla viskas, labai gera mašina. Tai va, super surinkom, labai gražios, klientai patenkinti. Tai čia pagrindinis toks, sakyčiau, pasiekimas iš šito trumpo laikotarpio, kai išvažiavau. Na ir ką, ir sezonas penktas prasidėjo, rinkfriksų sezonas jau. Tai judam toliau, dabar nuomas truputį mažiau žinoma dėl šitų virusų. Bet turim vokiškos klientūros nemažai, tai judam plūšam, viskas gerai. Smagu girdėti, iš tikrųjų, kas nežino, tai palieku Ring Freaks visus linkus video aprašyme, galėsit būtinai pasekti ir pasižiūrėti, kaip Ignui ir jo komandai sekasi, o dabar ką, atvažiavai dar vienos efkės, galima sakyti. Paimsiu dar vieną efkę ir... Gal nei trasą, ką? Seno amatą reiks imtis. Nu jo. Perparduot. Galbūt parduosi, galbūt pavažinėsi dar kažkiek dėlį. Gal iš tikrųjų, aš galvoju, gal ir savo pasilik dabar su Citroenu C1 važinėjau, tai kažkaip linksmiau gal su tokiu būtų pasivažinėti, bet pasižiūrėsim, kol da važiuosiu, 2000 km tai nuspręsiu. Tai va, bus matyti ir kaip sakiau, F30, 340 perleidžiu Ignui. Tai ką, manau, dedam tada standartinius ratus, kad viskas būtų pagal, kaip sakant, OM, ir iš esmės, kaip ten, registracija bus sunki, lengva. Registracija tai nieko sudėtingo, kadangi automobilis yra sutvarkytas sertifikuotam servise, tai viskas yra tvarkoje, dėl to nekils problemų, tai automobilis turės būti pilnai patikrintas, ar jisai yra gerai sutvarkytas su originaliom dalim. Ir kada įvertins ekspertas, kad viskas yra tvarkingai sutvarkyta, tai tiesiog praeiti paprastą techninę apžiūrą ir galima bus registruotis. Kažkokių sunkumų neturėtų kilti. Kaip ir su kitom mašinom, kurias turėjom iš Amerikos, tai be problemų viskas praėjo, kadangi tvarkingai sutvarkytas. Nes pas save dabar važiuoja amerikonai F30 ir... F30 ir 3 Golfus turim, 7 irgi visi iš Amerikos, tai identiškos mašinos, kas yra Europoje, tik tai kad jos yra iš Amerikos, tai gal kažkiek kaina buvo geresnė, taip pat 3D geresnė, komplektacija geresnė, tai tik dėl to buvo imtas iš tenai. Bet finale tai lygiai tokios pat mašinos. Tai va, tokia ir situacija su šituo, kad keliauja, galima sakyti, namo.
Namo į Vokietiją, bet ne į Miuncheną. Ne. Į Nürburgringą. Gal ir trasuoj, simboliškai, ratuką. Gal nerizikuosiu. Nu, bet atsiūsi bent jau prie ženklo nuotrauką. Prie ženklo, prie ženklo. Gerai, tai ką, imam ratus turbūt, užmetam ir žiūrim, pasižiūrėsim dar kaladėlės, kad prieš kelionę nebūtų problemų. Galėsim padaryti kažkokį test drive'ą ir bus matyt. Bus matyt, dėsim dar numerius vokiškus. Jo, jo. Tai turime tuos pačius ratus, su kuriais automobilis ir atplaukė iš Amerikos, tik aišku, tie ratai yra sutvarkyti, atrestauruoti, uždėtos naujos padangos. Pačiais ratlankiais pasirūpino ratelitas.lt, tai padarė tą vadinamą Diamond Cut. Viskas, kaip matot, tikrai atrodo gražiai, tvarkingai ir nepasakytum, kad kažkas čia apskritai daryta. Tai va, metam ratukus, kurie ir priklauso, o šitos vymanus galima bus pasilikti ant kitos efkės. Nu va, ratai uždėti, su kaladėlėm ir diskais viskas tvarkoj. Ignas sako, kad su šitais geriau atrodo, a ne? Man geriau. Aš dar sakau, kad su anai, žino, geriau atrodo. Nu, bet čia, kaip sakant, skonio reikalas. Tai toliau ką, reikia ieškoti remelio, ne? Ir bandyti uždėti vokiškus numerius. Tikrai tai. Palaikyk tu tą numerį. Daugiau galės. Ja, ja. Atšaldys dabar motorą. Orelis super. Galima bus pašerti. Aha, dabar turbūt plačiai. Centrą kažkaip pasigauti, ne? Paličia turbūt čia. Ja, ja. Žinoma, kamera visa šlapia. Kaip ir mes. Aš siūlau eiti vidų. Gal einam į vidų. Pasižiūrėti. Ai, orelis. Tai va, kadangi mes viduj galim pasižiūrėti driftinį variantą. Trojkės. Kas padaryta, kas dar nepadaryta. Kaip matai, sukrauti lankai. Viskas išrinkta. Realiai tiek. Realiai tiek ir padaryta. Na. Bet galima atidaryti kapotą, nes ten yra pora tokių nematytų žaislų. Tai va, sukrautas individual racing parts išsisukimas. Matom atraminius. Kas, sakyčiau, pliusas, nežinau, ar sutiks ar ne, kad F30 turim didelį stakaną ir va turim labai daug vietos reguliavimui. Tai ir reguliuot turim daug vietos, nes tiek žiedui, tiek driftui užtenka tos ertmės, nereikia atraminių sudėtingų daryt. Ir F-kės didžiausias pliusas yra, aš matau pas tave išimta viskas, kad yra originali rasporkė tarp stakanų ir dar originalios rasporkės, kurios tvirtinasi, palauk. Čia, jo, jo, ir čia, čia ir čia, man atrodo, kažkur trim varžtai tvirtinasi, tai realiai lankų nėra būtinybės vesti priekinius stakanus, nes jie ir taip originaliai yra surišti pilnai. Tai realiai tikrai, tikrai, tikrai geri kėbulai yra, gerai padaryti iš karto. Jo, pakankamai atrodo, kad to tvirtumo yra, aišku, šitoj pusėj, pavyzdžiui, nėra jokių sporkų, nes turbūt nėra vietos jom įdėti, bet manau, galima pasigaminti. Man atrodo, kad yra. Nu, bet žiūrėk, mes iš čia nieko neišimėm. Tai arba ten po ABS'u ir po pūslę, arba nėra. Arba... Ne, man atrodo, kad dedas. Bent jau pas mus man atrodo, kad ir aš galėsiu pažiūrėti. Na, bet bent jau nuo čia tai tikrai tvirtinasi tenai, tai ten. Tik tu kapotą gali pasimti dar aliumininį. Galiu, bet matai reikia tam biudžeto. Na jau. Tai va, kol kas, žinai, svarbiausia šį sezoną pasileis šitą automobilį ir išvažiuoti į trasą. O kaip tavo bodykitas? Kol kas žiūrovai dar jo nematė, nes jis yra sukrautas vienoj pusėj, šitoj pusėj kol kas nėra. Aišku, kas turi Patreon ir kas seka ten Norbe Films, jau gali pamatyti tą visą vaizdą. Bet dabar klausimas, kaip tau? Kaip drifti, tai turėtų labai gerai atrodyti. Nes JRP puikiai telpa, ratai platus, išnešti iš kėbulą, bet su arkom neatrodo tas automobilis, kaip pasakyt. Kaip su prilipdytais ratais atrodo... Nu, atrodo kaip geras bodykitas toks, sueinantis. Galinės arkas dabar keistai atrodo, nes ratai gan viduj stovi originalus, bet su normaliais ratais tai turėtų visai padori atrodyti. Reikės gal ten aišku yra stavkių. Nu, tai normalu, kad priekį pasivyti reiks yra stavkių driftui, tai bet su kokiais 10 cm rastavkiam. Ne, užteks, manau, žinok, dabar net reiktų 5 cm, kad stovėtų lygiai kaip priekis. Mm.
Tai jeigu dėsis platesni ratai, tai ten užteks, manau, ir 4 gal. Nu, liuks, liuks, tai tikrai gerai atrodys. Tai vat, aišku, įdomu, turėtų dar pagerėti vaizdas, kai viskas pasidarys vienos spalvos, nes dabar labai iššoka tie sparnai, kol yra spalvoti. Ir iš tikro, kalbant vat, apie visus driftus ir panašiai, turbūt dažnas klausimas, iš vis pirmas klausimas, kodėl metei driftą? Labai trumpai, jeigu neinant, tai labai giliai, kaip sakant. Giliai neinant, tai mečiau iš tikro, nes pradėjom Ringfix'o projektą. Žinau, kad bus laiko stoka ir to pačiu iš tikro pavažiavau visai savo varžybas. Ir važiuoti tik varžybą, sakyčiau, nėra pats smagiausias dalykas. Tais laikais tų treniruočių, matsūrių dar kažko net nebūdavo. Tai pagrindė buvo tik varžybose, varžybose mažai gana važiavimo, daugiau streso, daugiau ruošimosi ir viso kito, ir nebuvo daug važiavimo. Na ir galų gale dar situacija su teisėjavimu ir panašiai buvo nekokia visai, tai manau, tokia viskas susidėjo vieną ir aš esu visai laimingas, kad aš netesiau drifto karjeros. Gal kažkada kaip hobi kokį, tai visai smagu būtų, kaip hobis tai yra super dalykas, kaip sportas. Klausimas. Aišku, labai daug kas ir pasikeitė nuo tavo paskutinio išvažiavimo, štai yra galbūt net padarė ir daug įtakos tavo visas dalyvavimas ir, na, tai kaip sakant, visi nesklandumai, kurie buvo, nes šiai dienai sakyčiau, kad tikrai pasitaisius tą situaciją. Na, tai smagu girdėti, tai čia tai buvo viskas prieš 5 metus, 16 metų pabaiga, tai 5 metai praėjo, tai kiek atsimenu, 17-18 sezonai iš vis beveik nebuvo renginių, arba jie buvo tokie labai nekokie. O dabar, kiek pastebiu, tai taip, tas lygis kyla ir automobiliai kyla, gerėja ir daugėja tų žmonių, nu tai atrodo, kad smagesni renginiai tapo. Tai kaip sakai, įmanoma, kad sugrįši kažkada prie driftų? Tad, neatmeskim galimybių visų. Kirba visada galvoja kažką susirinkti, gal vat su tokiu varikliu kaip pas tave kažką, gal 90, šiaip viskas guli padėta, ja, bet reikia surinkti. Turi dar tų kėbulų ten? Yra, yra. Priruoštų yra nemažai kėbulų pas mus. Tai gal kažkada, bet dar nieko rimto negalvoju. Jeigu Hebra norit pamatyti Igną šeriant, žinot, ką daryti, spaudžiam, patinka. Patinka, ten. Arba čia, nežinau, kurioje pusė bus. Tai su tranzitiniais numeriais Vokietijai nėra skirtumo, kuris priekinis, kuris galinis. O šiaip čia, kas Lietuvoje važinėja su vokiškais numeriais, tai bent jau technikinio lipdukas gale turi būti. Nu. Tai va, atkreipkit kebrą kitą kartą. Jei jau darot, darykit iki galo. Gražiai, gražiai dabar bus. Kaip priklauso. Nu va, viskas, numeriai uždėti. Mes pasiruošim. Ignas už vairą, reikės pamokyti, kaip su tuo mechanu važiuoti. Laisvas dabar, ne? Laisvas. Gerai. Kaip čia išlipt? Va, geri prisiminimai. Pašildom varikliuką. Ir aš galvoju, reikės pašildyti ir padangėlės. Vis tiek naujos, kad būtų sukibimas. Jo, jo. Aš jau atpratęs. Reikia. Šiaip labai maloniai važiuoju, iš tikrųjų. Lyginant tą 3-5, pavyzdžiui, kur ketvirtuką turėjau, tai blemba, diena ir naktis. Ir sąnaudos mažesnis, ir valina geriau, ir realiai, jeigu noriu, tai ir modinasi geriau. Įjungsim čia sport. Ekranėlį, sport display, matysim visą powerį ir dar galim sportį sujungti. Mauda. Nežiūrėjus lydų bus, bandau jungti sport. Echo, pro. Ne tas. Pasisekė su oru. Limuzinas. Labai gerai, iki 90. Kaip sakant, būtų vat kažkokia trasa, žinai, vat kur gali dabar nuvažiuoti, galėtume paspausti ir daugiau. Na tai aš ir nuvažiuosiu iš tikrųjų. Va. Aišku, sakėjai, trasą nelysi, bet gal vis dėlto kaip nors, vieną ratuką. Šiaip smagiai važiuoju, kaip pats smagiai. Gerai, gerai važiuoju. Aišku, gal truputį smagiau būtų, jeigu būtų automatas tokiai mašinai. Bet mechanas irgi tikrai yra linksma ir malonu. Garsas malonus, važiuoju maloniai.
prabangus sportinis sedanas. O, gražuolis. Kur tavo džipas? Iš tikro, tai dar turiu džipą, bet pardavau, man atrodo. Gavau rankpinigius, tai reiks parduoti. Grįžti į pirikų pavaidmenę, ne, papiškai. Po truputį, nuo ko pradėjau, to ir baigsiu. Tai grįžom į pradinį spotą. Reikia kalt burnautėlį, pas manau, paskutinį tokį atsisveikinimą ir per leidimą tau. Tai tu bandysi ar? Nu, pabandysiu, gal dar liks anką. Pabandyk. Jo, truputį garso. Let's go. Abūdų. Va, open diffas, bet su kabino abūdų. Dar vienas, žinok, tu padangų dar ten yra. Va taip va, hebra. Dabar tikrai spaudžiam patinka. Kas nesat subscribe, nespaudžiam subscribe ir laukiam sekančio video. Ledas. Open diffas. Bet kabina būdų. Bet po to atsirakina. Nu jo, nuvažiuojant. Bet čia dar kažkaip stabilumai suveikia, po to vis tiek. Garsas geras. Geras. Ai. Naujas padangas. Kaip aš važiuosiu? Kaip tuva praeis? Kaip atvažiavau.